Ypatingai šiuo nelengvu laikotarpiu daugelis keikia šiuolaikinę mediciną, žiūri ją įtariai, o apie skiepų naudą kyla nemažai sąmokslo teorijų. Tačiau ištikus nelaimiai vis tiek kreipiasi į specialistus. Kaip ir viduramžio laikotarpiu, kur šiuolaikinis žmogus, išgirdęs ar pamatęs, kaip buvo gydomas ligos, mažų mažiausiai pakrauptų. Viduramžiais nustatyti diagnozę buvo praktiškai neįmanoma. Dėl menkų žinių žmogaus anatomijoje, nes tuo laiku pjaustyti lavoną buvo uždrausta bažnyčios. O kaip žinome, iš ankstesnių pasakojimų, bažnyčios galia ir įtaka tuo laikmečiu buvo labai didelė. Bet pirmas leidimas pjaustyti ir tyrinėti kūną buvo oficialiai gautas iš bažnyčios Bolonijos universitetui tik 1315 metais. Iki to laiko ligos sukėlėjus buvo bandoma ieškoti ligonių nuodėmėse. Taip pat didelę reikšmę ligos nustatymui turėjo astrologija, kai gydytas turėjo suderinti gydymą su ligonio horoskopu. Buvo manoma, kad zodiako ženklas bei planetų išdėstymas turėjo tiesioginį įtaką tam tikrie žmogaus organams. Vienas iš pavyzdžių, tarkim skorpiono ženklas, buvo susietas su lytiniais organais bei žarnynu, o avino ženklas su galva. Chirurgija tais laikais buvo pakankamai pasistomėjusi į priekį. Tam didelį įtaką turėjo nuolat vykstantis karai, kur būtent chirurgams darbo netrūkdavo, nes būtent jie privalėdavo amputuoti galūnes, užsiūti atviras žaizdas. Čia kai kurie gydymai buvo daugiau panašos į kankinimus, kaip pavyzdžiui katarakta. Taigi, katarakta tai rimta akių liga, kurios metu akies lęšiukas pamažu netenka skaidrumą dėl medžiagų apykaitos sulėtėjimo. Lęšiuke formuojasi drumstis, kurios trukdo aiškiai matyti ir negydant ligą, žmogus po truputį apanka. Viduramžiais su šia liga bandė kovoti naudojant metalinį pagaliuką, mosikuojant ties akies vyzdžių, bandant vyzdį stumti į vidų. Ko pasukoje dažniausiai po tokio gydymo žmogus netekdavo regėjimo. Dar viena populiari intervencinė operacija buvo kaukolės grįžimas. Tačiau nėra aišku, kokias ligas bandė su šiuo būdu gydyti. Viena iš versijų galbūt buvo bandoma taip gydyti didžiulius galvos skausmus, migreną, epilepsiją ar psichinius susirgimus. Tačiau vienas populiariausias gydymo būdas buvo kraujo nuleidimas. Būtent šis gydymas buvo plačiai naudojamas, jis buvo naudojamas taip pat apie 3000 metų ir nustota jį naudoti tik 19 amžiuje. Kraujo nuleidimo būdu praktiškai buvo bandoma gydyti vos ne visas ligas, nes buvo manoma, kad taip yra pašalinamas blogas kraujas, kurio organizme buvo susikaupę per daug. Darant chirurginės operacijas, ligoniai kęsdavo neapsakomą skausmą, todėl buvo ieškoma įvairių nuskausminimo būdų. Pats populiariausias vaistas buvo vynas. Taip pat buvo naudojamas įvairios žolelės, iš kurių buvo verdamas eliksyras, vėliau jis buvo maišomas su vynu. Tačiau ir čia buvo kai kada perlenkimo, nes kai kurios žolelės, naudojant dideliais kiekiais, buvo nuodingos, neretai tai privesdavo prie ligonio mirties. Teisybės dėlį patys vaistai žolelių tikrai turėjo neblogų gydomųjų savybių. Tačiau buvo ir tokių, kurie labiau skambėjo kaip iš fantastikos srities. Jų sudėtį sudarydavo žolelės ir drakono kraujas. Tad logiškai mąstant, tokio ingrediento buvo neįmanoma gauti. Manoma, kad greičiausiai šis preparatas buvo labiau skirtas papildomams pinigams uždirbti, nei turėjo realiai gydomąją galią. Dar vienas vaistas nuo podagros, kurio gaminimo būdas buvo toks. Reikėdavo paimti pelėdą, ją nupešti, po to įdėjus ją į indą, pašauti į orkaitę ir uždengti akmenį. Ir laikyti tol, kol jis sudegs. Po to likučius sumaišyti su šerno taukais ir gausime gydomą į kremą. Daugelis vaistų buvo gaminami ne tik iš augalų, bet į jų sudėtį įdėjo gyvūnų tam tikros kūno dalys. Buvo naudojamos padvėsusios katės, arklio seilės, žąsies kojos ir panašiai. Tačiau viduramžiais buvo neišvengta sunkių ir infekcinių ligų, kaip antai maras ar raupsai, kurios nusinešė labai daug gyvybių. Efektyvaus gydymo nuo maro nebuvo. Tradiciškai ligonės buvo nuleidžiamas kraujas, taikomi prideginimai, kurie sukeldavo papildomas infekcijas. Nekalbant apie plakimą ribų, bažnytinės procesijas, maudynę šlapime, išmatų kremus, kurie sergantieji buvo net apgyvendinami kanalizacijos kanaluose. Tai neva turėjo veikti homeopatiškai. Blogo oro sukeltą ligą siūlyta įveikti dar blogesniu. Be to, kaip žinome iš ankstesnių pasakojimų, ligoms plisti didelį reikšmę turėjo šiltas drėgnas oras, hygienos stoka, prie viso šito dar pridėkim parazitus bei graužikus, kurie buvo didžiuliai ligos pernešiniai. Buvo manoma, kad liga plinta vandenį,
tad mautynės buvo retos. Keistas sprendimas tuo laikotarpiu buvo uždaryti viešasis pirtis. Viduramžiais buvo pastebėta, kad pirtyje atsiveria poros, tačiau buvo padarytos netinkamos išlaidos, kad per jas gali patekti blogas, maru užterštas oras. Taigi viduramžiams pasibaigiant, vieša pirtis, kaip viena svarbiausia priemonė asmens švarai palaikyti, buvo uždrausta. Šakutė tuo metu buvo pripažinta velnio įrankiu. Siekdami apsisaugoti arba nematydami reikalo rūpintis papildomo stalo įrankiu, dievobaimingi žmonės valgydavo tiesiog pirštas, o kai kada to būtinai reikėdavo šaukšto ar peiliu. Tualetinio popieriaus dar nebuvo, bet tos lygomis susitvarkyti trukdė ir gydytojų žinių stoka, bei neišmanimas. Kai kurie lygos kilimo priežasčių ieškojo mistikoje, okultizme, o kai kada paskatinti dvasininkui ir nuodėmingam paciento gyvenime. Prie viso šito dar ir prisidėjo prietarai. Tikėdamiesi apsisaugoti nuo lygų, žmonės nešiojo talismanus, kur manė, kad būtent tie apsaugos juos. Buvo ir tokių, kurie epidemijos metu manė, kad dėvint baltus drabužius, Dievas juos apsaugos nuo lygų, nes baltus drabužius dėvėjo Jėzus. Kita sekta šokinėjo aukštai, garsiai rėkė, bei darė kitus keistus judesius, bandydami išgąsdinti lygą. Tad viduramžiai neveltai yra vadinami tamsiaisiais amžiais, kur prietarai bei didelė konservatyvinčios įtaka sustabdė medicinos vystymosi raidą, ko pasakoje mirtingumas viduramžiais buvo labai didelis.